Žiedų, grūdų, meilės, džiaugsmo, šypsenų, atjautos, gandrų daug-daug ir per visus metus. O dabar, brangiai, parodykit man tai šitą daiktelį, nes jau visiems bus labai, kaip sakant, sekalo pažiūrėt. Pasižiūrėkit, kokie nuostabūs, nepakartojami. Taip ir vadinasi, meilė, tu ir aš. Dar vis svajoju būti su tavimi. Tai buvo šįryt, o dabar jau jie visiems laikams. Saulėtas krantas, jūs, krantas, įsivaizduoti, jūs saulėtas krantas pajūrys, ir jie, jis ir jie, Martynas ir Sandrutė. Aš jau įsivaizduoju pokalbį naktį. Sandrutė savo masto. Tarp tų žmonių, kurių artimi. Žvaigždė vakarė, meilė, tu ir aš. Bet kaip į meilę, man tave nuves, jie nėra šalia Martynai tavęs. Taigi, mylėjai, jūsų meilės rytas, jūsų meilės saulėgrįža, pokštaujant gamtai, prasideda. Paplokė mūsų vienintelį nepakartojami. Na va, ir gerbi tą, kas keliaus. O dabar... Prašytume atlikti vienintelį nepakartojimą misiją iškelti Sandrutę. Atsargiai. Labai brangus daiktas. Labai brangus. Vienintelis berlinis nepakartojimas. Atsargiai. Opa, švelniai. Ir dabar Martyną galima irgi. Na, gaudyk, Martinuką. Taigi. Labai puikiai. Taigi dabar. Martynai. Aiškinu, praeinat, nežinau, kaip pro bromą. Taip, praėjot pro bromą. Čia yra stebuklingų saulėgražų takas iki pat tėvelių. Martinukai, tau sėkmės nunešti mylimąją iki pat tėvelių. Aišku, su kiekvienom pauzėm. Taigi, plojimai, paplojam, vaikai ateina. Atvežiau jums vienintelį ir nepakartojimą jūsų turtą. Čia dabar yra nauja gandrų visuomenė. Gandrai ten, gandrai aplink. Violeta, tada jau šiai. Vilija, Valdai. Sandrutė ir Martynai, šiandieną jūs sukūrėte naują aurą, naują iškilmių santarvą, naują jausmą, kas yra vienintelis žodis, kuris yra vertybė, tai yra šeima. Iš tėvelių rankelių. Prašom. Ir mes jau šiandien pasitinkame su Donyte, kad jūsų namai būtų turtingi visko. Su druskyte nesakoma, kad reikia pūdą druskos suvalgyti tam, kad vienas kitą pažinti ir vienas su kitu susigyventi. Su vandenėliu, kad jūsų troškulis nekankintų. Ir su ugnele, kad jūsų namelėse būtų šilta. Ačiū.
tai... Pasivaikinkite. Prašom, lauškit. Imbins už vieno gabalo, turbūt kito už kito. Ar jaučiat žemės purvo tvaiko kvapą? Iš ko duonelė atsiranda, iš ko grūdeliai? Taip, su vandenėliu užsigirėte, duonytę padedate. Ups. Žiptuvėlį turiu, bet dabar jau... Nereikia, gerai, ten nesužgesiu. Gerai. Taip. Ar skani, ar skalsi duonytė, tevelių? Šią naktį iškepta. Ar jūs gebėsite kepti visą duonelę iki nesakysiu? Kursą, taigi visi vyrai stoja taip, o damuose. Mes rinksime metų gerviną. Mielasis gerviniuk, trukdo rankenos su podėliu. Bet ne tik tai. Taigi Sivai, parodim. Gervino poza, pabandote. Opa. Taip, gerai. Nule. Jo. Dar kartelį gali pasirepetuoti. Ir kaip prasidė... Rankų jūs aukščiau. Gerai, sekančiu kartu. Prašom parodyti. Vai, yra kam. 3, 2, 1. Pasa, Gervino, muzika. Ačiū, buvo malonu, jūs premjeras, jūs premjeras. Metų gerbinas, mano! Taip, kas pradėjo, tas ir baigė.
po 5 minučių mes tęsime šokių dalį. Ir į kalną nešat iki šokių salį. Ir kita nominacija. Taip ir vadinasi metų šokuosina. Yra žmonių, kurių vertybės yra geltoni plaukai. Nežinau, kuo tam panelė ir ponia vardu, bet čia yra jums. O jis pasu. Taigi, Laurai, metų šukuotina. Minutė. Mėlėji, Sandrutė ir Martynai. Tėveliai nori jum įteikti. Tarsi savo šeimos šilumos dalelę, kad jūs, kad viena geroji aura ir dar viena nauja šeima prates senasės, gražiasės, kaip aš juokauju, pusiau rimtai, pusiau juokom, pagoniškai krikščioniškas jaunystės dienas ir neš tą žydinį per visą savo amželį. Taigi, skambant plojimams ir muzikėliai jauniesiems tėveliai įteikia šeimos žydinim. Jauniesiems. Santarvė ir džiaugsme ir liudysi ir meilė, net ir juodžiausiame sapne, tada bus tikrai šviesa, saldu ir gera.